švilė pasitinka va štai tokiais spalvotais inkiliukais. Šį kartą atvykau į Viešvilę, praeisiu gamtinių pažintinių pėsčiųjų maršrutu. Na ką, pati pradžia tako. Gražu, jauku, malonus oras vėlgi. Žiūrėsim, kur mus nuves jis tas takas, ką mes pamatysim šį kartą. Varlės bendrauja. Štai čia ženklas, kuris nusako, jog einu geru keliu. Įdomu tai, jog čia yra akmenim grįstas kelias. Įdomu. Gal čia senovinis kažkoks buvęs. Taip. Vykdamas miško mokslo darbas, bukų žėlimo tyrimai po atliktų atvejinių kirtimų. Bukų giraitės ir kitų svetimžemių rūšių želdiniai. Kokia duobė. O šis akmenimis grįstas kelias veda per patį mišką, kas ir yra įdomu. Ženklas guli. Kokie gražus ąžuolai vėlgi. Taigi, priejau posūkį, kairin pusėn parašyta Viešvilės pažintinis takas ir toliau parašyta, kad gamtinis rezervatas. Tačiau šituo taku eiti galima, kaip skaičiau internete, jis kaip tik eina paribiu gamtinio rezervato. O į gamtinį rezervatą galima patekti tik tai su darbuotoju gamtinio rezervato. Taigi, drąsiai galima eiti šituo taku, vat, kuriuo aš ir einu. Čia vat jau dešinėje pusėje, kaip suprantu, yra gamtinis rezervatas Viešvilės. Čia yra filmuojama kažkur tai netgi teritorija rezervato ir yra užfiksuojama vilkų netgi. O štai ir draudžiama. Ženklai draudžiai žengti būtent. Jau vat nuo to tako į dešinę nebegalima. Be darbuotojų. O vakairiai pusėj galima. Taigi einam toliau. Čia taip įdomiai. Tarsi tunelį atsirandi. Medžiai auga virš tavęs jau gaunasi. O čia galim užmesti akį į gamtinio rezervato pelkynus, aš kaip suprantu. Niekas neliesta, nejudinta,
kaip ir turi būti rezervate. Štai dar vienas ženklas. Rezervato riba raudonai. Rezervato buferinės zonos riba geltonai. O čia ir lūšių gali būti. Dirvinis įjikas, vilkas, vėjalandė šilagėlė, juodoji meleta. Visko čia gali būti. Na, lai ir savo būna. Viešvilės upelis. O čia ir margasis upėtakis, ir ūdrų, ir paprastasis kūjagalvis. Bebrų, kaipgi be bebrų, vijūnas. Visko čia yra jame. Tiltukas šonas. Sumūrytas. Čia teka. Iš gilumų. Rezervato. Toks tamsus, tamsus vanduo. O čia jau kita pusė. Jau nebe rezervatas, kaip suprantu. Bet ties šita vieta toks įdomus pastebėjimas, kad rezervato pusėje jokio paukščio nesigirdi. O kur ne rezervato pusė, va ši čia čiulba paukščiukai pilnumoj. Taip įdomus toks sutapimas. Ir visur ženkliukai. Nelysti į rezervato teritoriją. Taip, dar galybė ženkliukų. Taip. Viskas aišku, o mums kairien. Ką, apsižiūrim. Iš ten atėjom. Keliaujam ten. Šis pažintinis takas yra Karšuvos girioje. Viena iš kelių didžiausių Lietuvos girių. Ir iš karto matom, kaip yra gražu, kaip atsigauni eidamas tokiais takais. Ir iš tikrųjų skaudukai pamatai, na, mano manimu, perdėtus perteklinius kirtimus miškų. Iš tikrųjų palieka labai nemalonus jausmas. O drugeliai savo skraido. Paukščiukai čiulba. Taip jautiesi tarsim įsibrovęs į harmoningą erdvę. Ir keldamas čia sumaišti eini. Labai gera pasitaikė diena, labai sausa, bet ne per karšta ir dar medžių šakos užstoja, saulė tokiam šešėlį einu, didžiąją dalį kelio, labai malonu. Mėlynių krūmų daug. Galimai bus ir uogų vasarą. Jau vargu ar šitas inkilas bus panaudojamas pagal paskirtį paukščiukų. Savo jau atbuvo. Kągi, dar viena kryžkelė. Rodiklė rodo ten ir ten, iš kur aš atėjau. Tai dar matosi tolumai ženklas. Bet aš einu čia. Yra vienas kelias ten ir vienas dar ten. Man reikia čia. Štai ir dar viena rodiklė kairien link Viešvilės miestelio. Nu, pasukus jau koksai kelias toks rimtas. Matosi jau žymiai daugiau važiuojama, negu einama juo.
Viešvilės pažintinis takas. Čia sako, laikykitės kairės, bet aš atėjau iš ten, tai va, kur aš esu. Faktiškai maršruto pabaiga. Aš dabar eisiu va tą raudoną liniją atgal, kur palikau automobilį, va čia. Jau miestelio gatvėmis. Tai va tiek. Labai smagus maršrutas. Labai nuostabus gamtos garsai, malonus kvapas. Visiems rekomenduoju prasivaikščioti čia. Tik saugokitės lūšių ir vilkų. Iki kitų kartų.